pirmadienio naujienos trumpai. Kitą savaitę Vilniuje vyksiančiame NATO viršūnių susitikime saugumu rūpinsis iki 12 tūkstančių Lietuvos ir sąjungininkų pareigūnų. Kariai saugos kritinius objektus, vairuos kortežo automobilius. Ketinančius stebėti renginius, policijos pareigūnai ragina į senamiestį neštis kuo mažiau daiktų, neimti žiūronų, vengti elgesio, kuris pareigūnams galėtų sukelti įtarimų. Hagoje darbo pradeda specialus centras, kuris tirs agresijos prieš Ukrainą nusikaltimus. Prokurorai rinks įrodymus, kaip karas buvo planuojamas ir vykdomas. Tai užpildytų teisinę spragą, kai tarptautinis baudžiamasis teismas galėjo tirti konkrečius karo nusikaltimus, bet ne pačią agresiją. Ukrainos tolimųjų reisų traukiniuose nuo šio laikurti vagonai skirti tik moterims. Naujovę paskatino peticiją vyriausybei, kurioje nurodoma, kad kai kurios naktėmis keliaujančios ukrainietės susiduria su priekabiavimu. Ukrainai dėl Rusijos išpolių praradus visišką oro erdvės kontrolę, šalyje traukiniai tapo populiariausia ir saugiausia susisiekimo priemonė. Taivanas pradėjo 2 dienų raketų bandymą, naudojant kovinę ugnį. Taip sala ruošiasi didžiausioms kasmetėms kariniams pratyboms. Jų tikslas – tobulinti gynybos operacijas, kai Kinijos veiksmai agresyvėja. Pekinas reguliariai vykdo pavojingus manevrus Taivano sąsiauryje ir aplink jį. Mirė paskutinis elitinio Prancūzijos komandosų būrio, dalyvavusio Normandijos įsilaipinėme narys. Leonui Gotje buvo 100 metų. 44-ųjų birželio 6-ąją savo tėvynės šiaurėje įsilaipino 177 komandosai, bet tik 20 jų išvengė mirties ar sužeidimų puldami nacių pozicijas. Praėjusį mėnesį, minint 79-asias operacijos metinės, Gotje susitiko su prezidentu Emanueliu Makronu. Naujoji Zelandija tapo pirmąją šalimi visiškai uždraudusią labai plonus plastikinius maišelius. Sprendimas – dalis vyriausybės politikos atsisakyti vienkartinio plastiko naudojimo. Skaičiuojama, kad per metus 5 milijonus gyventojų turinčioje šalyje sunaudojama 150 milijonų tokių plastikinių maišelių. Po daugiau nei 20 metų Šri Lankai padovanotas dramblys gražintas atgal į Tailandą. Gyvūno nepriežiūra įžiebė šalių diplomatinį konfliktą. Gyvūnų teisių gynėjai skelbė, kad drambliu nesirūpinta, jis esą kankintas budistų šventykoje. Po skandalo 4 tonas sveriantis dramblys nuskraidintas atgal į Tailandą. Naktį vietomis trumpai palis. Temperatūra nuo 11 iki 16, pajūryje sušils iki 18 laipsnių. Rytoj dieną didesnėje šalies dalyje numatomas trumpas lietus, kai kur perkūnija. Temperatūra nuo 21 iki 26, pajūryje apie 19 laipsnių šilumos. Trumposiomis žiniomis baigiame šiuo vakaro laidą. Ačiū visiems buvusiems kartu, linkiu jaukaus ir taikaus vakaro.